Taip, tai tada kita tema pas mus eina rezultatas, tikslas ir procesas. Koks Gerai. skirtumas yra tarp jų, Eugenijau? Gerai. Reiškias taip. Esmė toksai pas mus labai dažnai painioja, labai dažnai daro klaidą, ypač praktikuojantis įvairius dalykus, sportą, meditaciją, jogą, nesvarbu ką. Jie pasiklysta, užstringa ant proceso. Ir paaiškinu, kaip koks yra skirtumas. Mes medituojame, skaitėme, sportuojame ne dėl sporto. Nebent jūs sportininkai. Mes sportuojame, tarkime, svarbu, ką darome, skaitome knygas arba mokinamės iš mokykloje, ne tam, kad mokintis iš mokykloje. Jūs mokintis tam, kad tai prieiti kažkokio tai tikslo. Ir todėl tas labai galiojantis geras dalykas. Ar iš mokyklų mane priartina ten, kur aš noriu ateiti? Priartina, reikia mokintis. Nepriartina, nereikia mokintis. Ar aš geriu dabar arbatą, mane priartina, prie mano savijotos geresnės. Šilta skrandukų, pilvukų, jo, išsienų ir taip toliau. Priartina, priartina. Jeigu aš užlikštų, negersiu. Logiškai. Į viską žiūrėkite taip. Kaip aš vadinu, tai dieviškas egoizmas. Nu, aš taip juokingai jo vadinu, bet taip turi būti. Pas mus ką padaro? Maistas. Kas yra maistas? Maistas tam, kad aš jaučiuosi puikiai, gyvenčiau, galėčiau turėti energijos. Logiškai, logiškai. Pas mus padaro iš maisto kultą. Esti. Jo? Kažkas padaro iš kažkokių praktikų, jie ten sėdi ir gyvenimo tikslų padaro. Ir gyvenimas negerėja. Šeima jūsų netampa laiminga. Vaikai negali mokintis arba ten, nežinau, ieškoti savęs taip, kaip galėtų leisti jums, jeigu tėvai būtumėt, nu, tarkim, tokie, kokie gali būti. Žmona negali gauti to, ko nori. Vyras nesijaučia vėl laimingas, nes kokia žmona ten medituoja, bet nėra moteris normaliai. Vyras galbūt ten skrido po debesį ir žmona su plyšusiais keliniais vaikštus. Čia yra esmė, kad neteisingai. Tai viskas duota mums savijugdai, kad mes eitume į priekį. Viskas sukurta šioje žemėje kaip treniruočių salė. Aš rimtai kalbu. Ir viskas skirta taip, kad mes taptume geresnį, padarytume pasaulį gražesnį, taptume patys laimingesnį, realizuoti. Todėl labai baisu pasiklysti ir baisu matyti žmonės, kurie pasiklysta. Ir sako, ne, gyvenimas prasmė yra melstis. Bažnyčiai, vieną dieną. Atgailauti, pavyzdžiui. Arba sportuoti, arba valgyti. Žinot, tai yra taip. Ir jie pasimeta, iš visko jie čia atėjo. Ir todėl, kad tas klausimas iškyla, kad sako, reikia mėgautis gyvenimu. Tai reiškia mėgautis procesu. Procesu. Bet tada, o koks tikslas? Ir kiti pasako, net labai jau, tarkim, nušvytę, nėra tikslų, sako. Aš dabar nulaužysiu jums procesus visus. Norit? Neturėjimas tikslo yra irgi tikslas. Neturėti tikslo. Jumis manipuliuoja, draugai. Man jį manipuliavo. Aš irgi tai praėjęs. Manipuliacija grįno vandens. Aš dabar, kadangi pas mane sąmonė, tai galingesnė negu kitų. Ir aš nepasiduodu tam įtakai. Aš matau tiesą. Ir jūs išmoksite matyti. Aš to ir sėkiu. Jumis nesumanipuliuos. Jokie tokiais, kad gyvenime nėra, nereikia nieko norėti. Nieko nenorėti, noras. Panašu jums į tiesą? Panašu. Manipuliuoja, mumis manipuliuoja, žaidžia. Ką daro? Mokina. Ašgi eisim dabar žudyti ten visus gūrų, jo? Ne, mes sakom, ačiū tau. Ten koks nors, abduhar, dabar, abduhar, ten koks nors. Jo, mes sakom, kaip ten sako ten? Man rašo dažnai rusai. Kaip ta žodis būna ten, kur pavadina? Kažkoks ten žodis ten pavadina, mokytojų. Nu, ten prigalvojate žodžių, ko jie rusiškai arba lietuviškai nešnika. Pavadina kažkokių žodžių ten stebuklingų ir atrodo, kad protingas kažkoks esi. Nepagauna minties, nu, bet taip ne. Tai va, ir namastė, o, namastė, o, namastė. Vsio, turbūt žinot, ką nors kas reiškia. Tai va, nu ir gerai, ačiū Dievui. Normalus žmonės, tai va. Suprantat, esmė yra, neleiskit manipuliuoti savimi.